Sveiki sugrįžę iš Edbuilds, aš Nerijus. Šiandieną turėsime šiek tiek kitokį video. Iš karto kelsimės į praeitį ir pasižiūrėsime, kaip sekės daryti penktuką hatchbacką. Tačiau prieš tai būtinai paspaudžiat like ir subscribe, jie tikrai padeda. Tad važiuojam. Kaip matote, į saloną sudėtas jau visas detalės dažymui. Ir prieš tai dar suvedžiau visą priekį ir tarpus. Įmečiau žibintus, kad pasižiūrėti, kaip jie atrodys. Na, tarpai ant geltonos atrodo, aišku, visą laiką didesni, bet stengiausi išlaikyti optimalius. Na, juoda mašina ir geltonas engine bay atrodo kosmiškai gerai. Na, bet jinai visa bus geltona, nėra čia ką svajoti. Tai artimo metu atiduodu dažyti ir matyt aplankysiu dažytoją procese ir žiūrėsim, kas gavosi. Tai esame pas Audrių dažykloje. Čia mano penktukas, kaip matot. Jau nugruntuota, dar aišku reikia pridėti rankų, bet dabar trumpai Audrius papasakos, kas čia buvo. Kokia čia buvo situacija su arkom, su špaklėm ir taip toliau. Špaklės labai daug čia, apie 3 tomai. Durys irgi špakliuotas nemažai. Dažų sluoksniai gal 4 nuimti. Kokių spalvų radai? Vyšnė, raudona, baltos. Daug buvo spalvų. Taip pat čia va, jeigu pasižiūrėsime, tai čia buvo, kadangi daug kartų dažyta, tai šitoje vietoje visi dažų sluoksniai luposi. Tai dabar gal trumpai pasakyk, kiek tu švitrinio ir kiek laiko tu dirbai ties šito kėbulu, kad jis atrodytų bent dabar taip paruoštas gruntavimui? Iki grunto vien tik švitrinio buvo 180-120 sunaudota 3 pokai. Pokė 100 vienetų. Kiek maždaug šito užtenka normaliam dažymui, normaliam automobiliui, kuris yra šiek tiek apgadintas? 3 pokų mėnesį užtenka mums. Jeigu pasižiūrėsite, kiek čia yra automobilių, čia yra tik dalinai užpildyta salė. Tai vyrai normaliai sugeba padirbėti prie automobilių, ką išleido ant šito 90-ųjų Civico. Tai dabar, jeigu mato, čia mano dažyta, jeigu kas badys pirštais, kad kažkas ne taip, čia mano asmeniškai dažyta. Išorę galėsite įvertinti, kai bus jau padaryta. Tai jeigu kažkas irgi ieško meistro, tai parašykite man asmeninę žinutę, aptarsim ir jeigu jums tiks, tai būtinai pasidalinsiu kontaktais. O dabar matyk tiek, lauksim nudažytų rezultatų. Tai va, čia bumperiai, kadangi nenorėjome, kad vėl pradėtų luptis visi dažai, tai viskas buvo nuskusta iki plastiko. Tai įsivaizduokite, pilnai plastikas, dabar užgruntuota, po to bus dažymo darbai atliekami. Tai tokia situacija su šituo. Ir dabar, kalbant apie taivaniškas dalis, tai sparnai daugiau mažiau buvo tvarkoje, o kalbant apie kapotą, tai buvo minimalių įlenkimų, bet tarpai sueina tikrai gražiai. Ir kadangi aš darau svapą, tai kas atsimena, kas ne, išpjaušiau vidinę dalį. Ir greičiausiai, aš šiek tiek padariau duobučių, jos šiuo metu yra išlygintos. Čia bagažinė, tai jeigu matote, šita briauna pilnai sutvarkyta. Čia taip pat buvo rasta nemažai špakliaus ir, nežinau, 4-5 sluoksniai dažų, raudonų, žalių, žodžiu, daug spalvų dažų. Ir čia yra slenkščiai, čia yra 6 slenkščiai, jie yra šiek tiek sutrumpinti, sulituoti ir prideda šiek tiek daugiau estetinio vaizdo. Tai situacija yra tokia, artimiausiamis savaitėmis tikiuosi, kad jau bus ir nudažyta. 3 weeks later. Sveiki, sugrįžę iš Edbuilds, aš Nerijus, nepamirškite paspausti like ir subscribe. Šiandien atskleisime, kaip atrodo penktukas po dažymo procedūrų. O jis atrodo va štai šitaip. Ryškiai geltonas. Na, ekranuose ši spalva atrodo šiek tiek tamsesnė nei yra iš tiesų. Tačiau yra ryškiai geltona, šiek tiek gal į citrino spalvą. Netempiam gumos ir pradedam surinkinėti. Su kuo kalbi? Su savim. Tai Aurimai, o ką tu veiksi? Aš tai nieko gero. Apie Aurimo reikalus kitame video, palaukit, tikrai bus įdomu ir kažkas kitokio. Tai ką, kimbam prie penktuko ir žiūrim, kas gaunasi. Tai vaizdelis dabar yra toksai.
to su Aurimu pasikelia mašiną ir dedam važiuoklę. Prieš važiuoklę dedam dar užmėsime ant viršaus naujus stabdžių ir kuro vamzdelius, nes čia buvo šiek tiek blogąja prasme patininguoti. Tai kimbam ir važiuojam. Apsitvarkėm arkas, naujų antikorozinių padengėm. Nors žiemą ir nevažiuosim, bet patinka, kad atrodytų tvarkingai. Apsiklijavome, kad nepripuršti ten, kur nereikia. Dabar leidžiam dar žemyn, užkliuosim salonės skylutes ir užpūsime visą dugną per naują. Ir tuomet jau mausime visus važiuoklės elementus, ratus, viską atgal ir bandysim išstumti mašiną iš čia jau ant jai priklausančių ratų. Štai vat tu. Užsidėjom stabdžių vamzdelius, juos šiek tiek prasivalėm. Deja, bet geros būklės jau tokiai mašinai rasti yra žiauriai sunku. Išpurškėm antikorozinių. Jeigu kam įdomu, kokį naudojam, tai Wurfo, nežinau, iš čia geras, blogas, bet žiemą nevažinėsim, tai matyt bus geras toks, koks yra. Dabar toj su Aurimu keliam tą sunkų naujai restauruotą traversą. O čia va šitą va. Ir ką, sukam ratus važiuoklės su svirtim. Taigi, kol aš surinkinėjau priekį, Aurimas faktiškai surinko visą galą. Staigmena nutiko važiuoklėje. Buvo, tiksliau yra, amortizatoriai nuo 6 Civico. Ir ši poliuretaninė įvorė yra per didelė, nes čia 5. Tai dabar reikėjo šiek tiek padaryti apipjaustymą. Bet tuo jau ir susidės. Ne, kam tu tas? Tu matavai, kiek reikia nušlifuoti? Po biškį nušveisti. Na gerai. Tai Aurimas daro čia, o aš jau surinkau priekyje važiuoklę. Perdarėjus išviltimo traukis, jeigu kam tokių reikia, kreipkitės. XYZ coiloveriai, Strongflex poliuretanas, tai per stabdžiai. Na ką, dedam ratukus. Ir surinkinėjom kitą pusę ir galą. Uždėjom ratukus. Na, atrodo žiauriai gerai ir piktai. Dabar beliko surinkti anoje pusėje visą važiuoklę. Ir bus galima nuleisti mašiną ant žemės. Tai kol kas atrodo taip. Darome toliau. Taigis. Antra diena. Tai atsuksiu, pakeisiu vairo, traukiu antgalius ir pačias traukes. Šią dalį uždažysiu juodai, tam, kad per bamperio groteles nesišviestų geltona spalva, nes grotelės taip pat bus nudažytas juodai.
Ir ką? Surinksiu tą važiuoklę, kaip ir sakiau, anai pusėje. Ir tada uždedam slinkščius, bumperį, lūpą, nuleidžiam mašiną ir viskas. Pirmam kartui tiek, surinkom važiuoklę, kuro baką atgal uždėjom, reiktų čia dar matyti dropuko, bet jau visą kitą dieną. Tai slenkščių nespėjom uždėti, bet dar lūpos tiksliau turiu, bet netiko, tai reiks naujos. Tai dabar kai parkuojamės į kitą garažą ir surinkinėjom vidų, iki tol, kol surinksiu greičių dėžę, kad galima būtų dėti svapą. Štai tokią betvarkę turime po 2 dienų darbo. Reikia viską išsivalyti. Štai ten stovi Civicas, Mazda. Civico iš tiesų visa važiuoklė ir viskas surinkta. Reikia dabar sudėti viską varį salonę, laidupinės, viską ir susirinkti greičių dėžę ir faktiškai bus galima kelti jau ir svapą. Bet šiandienai bus tiek. Atrodo, esi maždaug va, tai va. Nepamirškite paspausti like, subscribe. Jeigu jums patinka tai, ką darome, tai tikrai padeda. Ir iki sekančio.